Mes visą laiką norim žaisti rezultatyviai. Galvoju, kad galėjom dar rezultatyviau žaisti. Pradžia buvo tikrai labai gera, paskui tokių keletą progų. Na, skirtumas leido atsipalaiduoti, sakysim, taip žaidėjom. Tai šiek tiek toks buvo įsiderinęs žaidimas. O varžovai taip pat yra prie tų rezultatyvių komandų, kurie mėgsta atakuojantį krepšinį. Tai aš galvoju, kad vienas kitą ragindami mes ir žaidėm taip rezultatyviai. Bet mūsų vyrai dar ir gynyboje padirbėjo neblogai. Kol kas Dzūkija yra prieky Neptūno, netgi ir atsiveria ta tarsi galimybė, gali atsiverti pakovoti dėl ketvirtos vietos. Ar mastot apie ją sąmoningai, ar kažką skaičiuojat, ar tiesiog sezono pabaigoje? Ne, neskaičiuojam. Man svarbios visos varžybos, kurias žaidžiu. Tai šiandien buvo šitos svarbiausias. Toliau sekančią žiūrėsim.